and safe and cold. Jeigu žiūrėjot praeitų metų video, mes jau buvome Transfagarašanė, gražiausiam kelyje pasaulyje, bet atvežėm ir Darių pasižiūrėti. Dariui netai pasisekė ir mato baltą paklodę tiesiog. Visiem norisi jį pravažiuoti, labai daug automanų ten renkas, bet ten, jeigu debesis, viskas realiai. Nusišypsojo ir mums sėkmė, ir realiai sėkmė nusišypsojo, visi pavažiuot galvo nedebesyje. Tos atkarpos kelio danga yra kai kur prastesnė, bet to pagrindinė dalis tikrai afigena ir norėčiau ten dar pravažiuoti su gera mašina, kur 300 plus arklių galių. Iš tikrųjų buvo turbūt daug smagiau važiuoti su Jugo, kad ir kokia prasta mašina bebūtų, vis tiek buvo lengva. Ir galėjom pats cipinti padangas truputį, o čia jau baisu ir apsiversti atrodo. Nu, bet tai nesezonas. Nesezonas, taip, galim ir paslyst kažkur. Čia jau sako suktis, nes ateina debesis. Ant posūkio suktis negerai, net daug negerų dalykų darom čia kelionį. O kaip kyla debesis. Kilsim kartu su debesiu. Tai va, aš manau, gana mums tų jau rumuniškų kalnų ir šalnų. Reikia dabar lėkti kur šilta, nes visi jau sergam, visi sloguojam, peršalom. Kalnuose. Buvom pasirengę su tapkiam vaikščiot, bet visiškai kitką gavom, sniegą. Ir rūką. Tikime susitikti Graikijoje. Tai dar vakar sugebėjom persišaldyti gerklės šiek tiek kalnuose prie sniegynų. O šiandien jau kepina saulė ir mus pasitinka tokie šuniukai. Šiandien kelsimės į Bulgariją, nes pasirodo nėra tilto tiesioginio. Arba jis mums yra per toli. O ko man patinka šiltų kraštų šunis, tai kad tie šunis yra, man atrodo, daug protingesni už Lietuvos šunis. Nes Lietuvos šunis, nežinai, kuris kada gali tavo kas. Čia visi šunis bendradarbiauja su žmonėm. Ir žino, jeigu bus mėly, jeigu nekas, neurks, tai visada gali kažko gauti iš pakeleivių. Tai visiškai tokiose šalyse gali atsipūtęs vaikščiot prie šunų Rumunijoje, nors jie ir palaidi ir benamiai, bet atrodo visiškai nebaisu, kad įkas iš nugaros ir panašiai. По кейре тренира шлагбаума, я лишь отсимена. В момента няма връзка с този номер. Моля, опитайте по-късно. The subscriber telephone is not switched on. Please try again later. Kaip matot, išsinomavom apartamentus. Iki 12 yra čekinas, dabar yra pusė 11 ir negalim prisiskambinti. Jau porą valandų bandom. Contact the property. Yeah, a few hours. We tried a few hours ago. Situation that you are having right now. So I will gonna do my best. You
you don't have to worry. I'm going to do my best to assist you regarding to this concern. So me, I know your confirmation number and... Call ended. Tada Darius meta savo kozirį. Unsafe and cold. Hungry and cold. Call me ASAP. One beer. Darelis jaučias unsafe and cold. Aš taip puikiai jaučiuosi, bet reikia bookingą paspausti. Trims nebus šalta, ne? Trims nebus šalta. Turim nealkoholinės arbatos. Ignas vairuoja. Gerklyviai. Šiaip iš tiesų, tai aš su bookingu kai turėjau problemų, tai tiesiog reikia dabar išsirinkti mum viešbutį ir... Nusipirkti savo pinigų tiesiog. Ir nusiųsti, kad jie rezervuotų ir viskas. Tai galiu išėti. Gimam su baseinu. Tarkim, aš norėjau išsimėgoti ir dabar tik iki 12 manęs, jeigu tipo check-outas bus, ar duos kokį ilgesnį? Iki 12, greičiausiai. Nežinau, čia pirmą kartą istoriją pasirinksiu prajas ne žemiausia, o didžiausia. Pirmą kartą gyvenime. Rušiuoti nuo aukščiausias. Atvažiavome į alternatyvę vietą. Tai visi apartamentai užimti, neturim net kur važiuoti ir ką daryti. Kokios naujienos? Raganosius? Baisus raganos. Nieko neturi. Montesito ar Metropolitan? Tai ką šiandien? Aš, žinokit, siūlau padaryti tvarkę. Imam rimtą viešbutį, Astoria Grand Hotel. Turim biudžetą iš bookingo, turim iš tą, ką sumokėjom. Išmušę šimtą kainą, jie padarys nuolaidą iki šito viešbučio. Antras ragas. Toks baisus ragas. Raganosis. Pilnas viešbutis. Tai kaip matot, radom kur pernakoti. Netoliese buvo viešbutis. Bookingas davė 80 eurų kreditą padengti mum, kas bus brangiau negu 46 eurai. Tai pasiėmėm už 100 euriukų su pusryčiais, geras dylas. 402 viešbutėlis. Darelis sakė, išmuš nemokamai, faina. Taip, pabandysim dabar bookingui pasakyti, kad tik pusę antros atvažiavom į viešbutį, nes tikrai labai viskas ilgai užtruko, tai bookingą visada skambinkit ir smaukit. Grįžtam į realybę, vėl gyvensim ten, kur patys užsisakom. Можно? Можно. Есть ресторан. Гери. Реально, букингą, pasidėjom daiktus ir reikia kažką pažiūrėti, pamatyti. Matom, kažkoks yra taškas šalia namų ir per daug nieko nesidomėjom realiai apie jį. Jeigu negali privažiuoti, nereikia ir eiti. Man tai įėjimas vargolių išmintos. Kažkaip stebim žmonės ir atrodo, gal per planai truputį apsirengę. Ten atrodo, kad Antarktida būtų visi susigūžę. Tai visiškai nesikėjom, kad bus tokio dydžio kalnas, gal mums jau užkilsim, pasivaikščiasim ir viskas, bet pasirodė, buvo viskas kitaip. Thank you.
Agurkai, drinking yogurt, sell garbage. Mes užšalę tikėjomės šiltas sirbytas. Vienintelės ir vietiniai šalti varšiai. Vienintelės ir vokat turėjo vietiniai šalti varšiai. Bet dar iššildo kiti dalykai. Jo, davė arbatėlės, tokios įdomios vodeliuose. Parnešim snargą iki Graikijos, tikrai. Pusę ir ten buvo 108 centų. O, dėjo, 3 eurai, 20 centų. Važiuojam? Važiuojam. Jau buvo važiuota. Pigiai ir tikėkime skaniai. 3 eurai 20 centų. Neblogai. Vienintelė vieta, kur galim pasijausti turintis šiek tiek pinigų. Tai kaip žinot, mes išvažiavom vasaros ieškot, čia vasaros Bulgarijoje neradom. Biški buvo, bet... Ja, bet sugebėjom sušalt, dar biški pagilint savo negandas sveikatas. Tai ką, tiesiai nusprendėm važiuoti į Graikiją. Vasaros ieškot. Kiek, 106 kilo, ne? Ten 5 iki pilno miestelio Graikijos. Taip, tai važiuosim iki jūros. Laukia 20 laipsniai. Taip, bus smagiau. Užknis atas šaltis. Pasirodo, Bulgarijoje įmanoma rasti netgi trasų, kur gali nemokamai pasivažinėti ir pagadinti mašiną. Iki mašinos dūžio liko 3, 2. Iki oro uosto netoli. Atrodo, aš mažiausiai giliu mašinas. Jo. Aš pataupiau. Manau, pratesim lenktynės kažkur kitur dar. Kadangi važiuojame į Graikiją, o Graikijoje kuras brangesnis negu Bulgarijoje, tai nutarėm įsipilti, žinoma, pilną baką. Taip sutaupai kokį 10-15 eurų. Tai šiaip ne taip mes pagaliau pasiekėm pilną. Nepasitikiu jaunimu už vairą. Šioks toks aromatas, sankomas jau jaučiamas. Koks nors, ar pakelsim, ar ne? Ne. Duočiau kokių 8-2, kad ne.